Tai prasidėjo nuo pjesės, kuri man kažkaip labai patiko ir pasirodė labai labai aktuali. Ir dar po to, skaitant apie tą kontekstą, apie miego lygą, kaip jinai atsirado, kai dar kažkaip susisiejo su pandemija, tai ta prasme, spektaklis nėra apie pandemiją, bet man tas istorinis kontekstas ir tie istoriniai pasikartojimai kažkokie, kurie vis tiek pasaulyje vyksta, tai man labai kažkaip tas sudomino ir patraukė. Ir taip ir atsirado ta pirma mintis, pirminė idėja. Apie labai daug dalykų, visų pirma apie laiką tikriausiai. Laiką, kurį mes pragyvenam, laiką, kurį mes pramiegam, laiką, kurį mes prašvaistom. Tai visų pirma. O paskui ten yra daug temų tikriausiai, kur viena iš svarbiausių man irgi yra melo ir tiesos tikriausiai tema. Bet pirmiausia, visų pirma, apie savo gyvenimą ir savo gyvenimo laiką. Šiaip tai labai keista mane patį. Ta prasme, žinau tą faktą, kad čia jau ketvirtas darbas, bet turint omeny mano paties ir patirtį ir amžių, kažkaip pats nustebau suskaičiavęs. Bet visada smagu čia grįžti. Ir kažkaip man atrodo, kad labai svarbu tas režisieriaus aktorių kažkoks susikalbėjimas ir būtent va, dabar repeticijose, ką matau, tai man atrodo, tas ir vyksta ir dėl to aš čia ir grįžtu, kad kažkoks yra kontaktas su būtent trupe, su kūrybiniais darbuotojais. Tai va, man atrodo, kad tas yra svarbiausia kažkokiam geram spektakliui, geram produktui. Mes čia pradėjom šitoj konferencijų salėje repetuoti ir kažkaip vis stebėjom tą medį už lango, kuris dabar jau pilnai pražydęs, o kai pradėjom, nors tai buvo prieš visai neseniai, ką žinau, 5-6 savaitės, dar nebuvo nei vieno pumpurėlio ir mes kažkaip, kadangi spektaklis pats yra apie laiką, laiko tėkmę, žmogų laikė, tai dabar vėl žiūri tą medį ir jis jau pilnai žydi. Ir man atrodo, kažkaip tai labai siejas tampriai su spektakliu, kad nu va taip ir mes, žmonės įmesti į tą laiko liniją, į gyvenimo liniją ir kažkada biškį pražįstam, kažkada nužydim, o gal galima tą žydėjimą išlaikyti ilgiau, nežinau, bet va tokios mintys. Aš gal rekomenduočiau visų pirma dėl pačios aktorių komandos ir labai tokios įdomios vaidybos. Rekomenduočiau dėl temų, kurios, sakau, yra jos ir visiškai tokios utopinės, kas būtų, jeigu tu prabustum, pramiegojęs, nežinau, kiek laiko. Bet kartu ir jos labai žemiškos, nes mes visi kažkaip ilgesniam ar trumpesniam laikui užmiegam, nebūtinai tiesioginė to žodžio prasme. Ir tie, vis atsitinka man taip. Tai rekomenduočiau kaip pasitikrinimą, ar aš nemiegu.